Čia yra dolomitas, yra ąžuolo grindis, parketas ir yra dar statybos, kadangi darbus vykdė, kada statėsi rūmai Panevėžio statybos trestas, tai tada jie ir naudojo tokie kiliminius vadinamus tinkus. Šiuos ir daugybę kitų įdomių faktų galima išgirsti specialioje ekskursijoje vaikštinėjant po Panevėžio bendruomenių rūmus. Ją veda puikiai nuo pat statybų pastatą pažįstantis kultūros centro direktoriaus pavaduotojas Algimantas Kvereckas. Jis visą laiką buvo kultūros paskirties. Tai kultūros paskirties pastatai visados ką nors slepia. Visados yra kažkokių dalykų, kurių žmogus atėjęs kaip lankytojas jis nemato. Todėl mūsų tikslas ir buvo supažindinti su pastato istorija, su jo architektūra, su mūsų vitražais. Algimanto teigimu, į renginį atėję lankytojai pamato gal tik pusę pastato erdvių. Tad ekskursijos dalyviams nematytose vietose dažnai kyla klausimų, ar pasivaikščiojimas po pastatą yra užtrukęs vietoj vienos planuotos net iki 3 valandų. Šiame pastate svarstyta filmuoti ir populiarų serialą Černobylis. 70 metų projektas yra. Ir šitas projektas dabar jisai veikia įrangai ypatingai, vėdinimo įrenginiai, kurie labai seni jau yra. Tai jie yra įdomus, kad jie yra labai seni, tokie arhaiški, ir kada ateini prie jų, jie turi tokio paslaptingumo, tokia senovė dvelkia, na galbūt dėl to, kada ir režisierius ieškojo, jiem buvo įdomu, kadangi, na sakykim, kad šitų metų įrangos jau galbūt sunkiau yra rasti. Tai jau pastatai, kurie yra pastatyti nauji arba yra renovuoti, jau tokios įrangos nebėtų. Ekskursijos metu yra atskleidžiamos garsių rūmų vitražų paslaptis, supažindinama su čia dažnai vartojamais teatriniais terminais, taip pat nuvedama į rūmų bokštą, kur galima pamatyti iki šiol daugeliui nematytą miesto panoramą. Artimiausia tokia ekskursija numatyta lapkričio 21 dieną 14:15.